Lydėjus atmeta kamuolį Rokui Jokubaičiui. Prieš du. O čia Rokas Jokubaitis į baudos aikštelę, praleido jį į patogią kairę pusę Ignas Vaitkus. Tai ne trys uteniškiai sušoko prie Ulanovo. Geras Roko Jokubaičio perdimas. Kaune aikštės gynyba Juventusui padėjo labai pasipriešinti Žalgiriui ir Ulanovo. Skučas nulis, Runkauskas nulis taškų, Vaitkus taip pat be taškų ir Rokas Jokubaitis. Vienu metu buvo 3 iš 5, dabar 3 iš 12. Tai reiškia pastarėjai 7 Juventus tritaškiai skrėjo pro šalį. 5 sekundės Žalgirio takai ir Artūras Milaknis. Martinas Gebenas sugrįžo į aikštelę. Ir Juventus vėl taiko zoninę gynybą. Tačiau jį niekiek negatina Roko Jokubaičio. Šaudimui vieną Gebeną prieš Juciką. O čia Žalgiris gali greitai atakai pasileisti, tą daro ir Lukošiuk. Grįžta į baudos aikštelę, pristabdė varžovų gynėją. O kai visi keičiasi, Žalgirienį. Išsaugo kamuolį komandai. Ir rizika, kuri dabar jau nesiteisnas, jiems suteikė milžinišką laisvę, turint omenyje, kad nebėra ko prarasti. O Martinas Gebenas drebina krepšį. Šokimas ir tritaškis, lieka 13 taškų. Jokubaičio 2 prieš 2 su Gebenu, tai bus metimas iš vidutinio nuotolio. Ir metimas po driblingo. Jeisui, įmestas kamuolys, paleido. Kokia Juventus. Jokubaitis įmetė kamuolį Martinui Gebenui. Demoralizuotas toks atrodo šiandieną Martinas Gebenas. Dabar va, gavo kamuolį, net nežiūri į krepšį, net negalėjo. Giga buvo gerokai atsitraukęs ir Rokas Jokubaitis šiandien žaidžia kaip patyręs asas.